Santykių tikslas yra viens kitam būti veidrodžiu, iš viens kito išmokti pamokas, iš viens kito išmokti būti geresnė savo versija. Kartais žmonės dažnai užstring su tuo pačiu žmogu, įsivaizduok, yra viena energija žmogaus ir yra kita energija žmogaus. Mes esam unikalios, skirtingas vibracijas, skirtingi dažni. Labai panašus, bet skirtingi vis tiek. Man tas patink, tam tas patink. Man tas nepatink, tam tas irgi nepatink. Esam skirtingi žmonės. Ir mes, kai būnam kartu, mes sukūram visišką unikalią skirtingą dažnį, skirtingą vibraciją, skirtingą magnetinį lauką. Katras gali būti netgi apibūdinams, kaip du žmonės įveinsai jungtum atskirą būtybę, atskirą vibraciją. Ir ta vibracija labai dažnai būna negatyvi. Yra mumis laika. Tai būna, kaip prieš tai minėjau, kalėjims. Viens yra kalnys, kits yra kalėjim prižiūrėtus. Bet kalėjim prižiūrėtus irgi yra kalnys, nes mums to tam kalinį prižiūrėti. Tai esmė tokia yra, kad paleisti. Jeigu tu matai, kad tai jau pasitarnau ir tau neduod jokios pozityvios ar konstruktyvios bent jau naudos vienas iš kito ir tu negali jau augti daugiau, tiesiog paleid, nes tai jau atitarnau, tai jau padarė viską, ką turėjai padaryti, tą situaciją, tą sinchronizaciją, nes tu sutikai tą žmogų vis tiek palei sinchronizaciją, nors kaip tai atrodytų, tai buvo sinchronizacija. Ir tai buvo, ko tau reikia, kad tu tam momente augtum. Bet kadangi tu jau išaugai, tai nebepasitarnauja ir tu gali paleisti, nes taip santykiai yra, atrodo, tu įsimyli žmogų, žinai, ir labai gaila paleisti, o taip toliau, tai irgi įsitikinims, tai gali būti skausminga, tai gali būti negatyvų. Jeigu tu prisiriši prie kažkokio žmogaus, katras ir, tarkim, čia toks labai grubus pavyzdys, bet smurtauji prieš tai, tarkim, ir tu prisiriši, bet vis tiek grįžti pas tą patį žmogų, čia yra negatyvų. Tai, kad ir kas bebūtų, išmoksti pamokas, paleidi. Ir tu tikrai žinosi, kad tu būsi išmokęs pamokas. Nes aišku, nesakau, kad dabar bet koks santykis bus, žinai, ir kažkas netaip tik, davai, viso gero, tipo, ne, tikrai iššūkiai yra labai gerai. Iššūkiai yra labai gerai, bet tu tikrai žinosi, tu tikrai suprasi, tu tikrai suvoksi, kai tai tam bus laiks.